Sveiki, mano brangieji, čia yra Taro kortų prognozė birželio mėnesį Šaulio ženklo atstovams. Prognozė yra tik tai bendro pobūdžio, tai kas norėtų savo asmeninės prognozės iš savo asmeninių duomenų, tai prašome kreiptis į mano svetainės nuoroda yra čia, asktarot.lt, ten visos dėlionės suskirstytos labai patogiai, ten yra meilės, finansų, metinės, darbo dėlionės ir pagal savo norimą temą galite paskaityti, kokie ten eina klausimai ir užsakyti dėlionę, apmokėti ir 3-4 dienų bėgyje. Aš jums atsiųsiu dėlionės prognozę video įrašų formatu į jūsų WhatsApp ar Viberį. Taip, tai pradedam tuomet nuo išprotėjusio mėnulio kaladės. Parašykite, prašau, kaip jums prasigrojo praeitas mėnuo, gegužės mėnuo, bent jau keletą žodžių, procentais, brūkštelkit, kiek procentų išsipildė. Labai įdomu gauti tą grįžtamąjį ryšį. Arba koks įvykis išsipildė, tai irgi man malonu, prašom, komentuokite, saugokite video, dėkite į mėgstamus. Duokite bent kažkokias reakcijas, kad irgi aš suprasčiau, kad mano darbas nėra veltui. Rašykite irgi kažkokius tai jūs dominančius klausimus, ko norėtumėte, gal kažkokias temas panagrinėti ir galbūt išeitų ir kitą daryti kontentą video, ne tik tai prognozes. Taip, traukiu kortas. Šauliai, kas laukia birželio mėnesį. Pirma korta yra 7 taurės, antra korta yra 5 monetos ir trečia korta yra monetų tūzas. Žiūrėkit, 7 taurės tai iš vienos pusės toksai atitrukimas nuo realybės. Tai tuomet, kai žmogus kažkur tai savo svajonėse užsisvajojęs ir galbūt ne taip adekvačiai vertina dabartinę situaciją ir tą realybę, kuri yra. Nes, būna tokių būsenų, kuomet labai stipriai, kaip aš sakau, atitrūkstama nuo žemės į tą ir nuskrendama iki to dangaus. Tai va čia šiek tiek reikėtų sustabilėti, vėlgi atsistoti stabiliau kojomis ant žemės. Žinoma, visos tos svajonės yra labai gerai, be svajonių nebūtų jokių, sakykime, jokio progreso gyvenime žmogaus, nes svajonės ir užduoda tą kažkokią tendenciją jas pildyti, bet čia yra ne apie tai, ne apie kažkokią svajonę, kurią jūs turite, tą tokią didžiąją prasme, ne? Čia yra daugiau apie tai, kai žmogus užsisvajoja ir jau neatskiria realybės nuo tų savo fantazijų pasaulio. Per daug prisifantazuoja. Tai čia yra apie tai, kad nefantazuokite per daug, nestatykite oro pilių, arba ten nes paskui kitos oro pilis, kaip muilo burbulas, bam, ir sprogsta. Ir tuomet, žinoma, labai faina pabūti kažkurį laikotarpį tam fantazijų pasaulyje ir ten pro rožinius akinius viską žiūrėti ir to irgi reikia gyvenime, čia yra gyvenime balansas, bet paskui tik tai, kad jums nebūtų skaudų arba neprarastumėte per daug laiko skraidant tuose padebesyse ir statant tas oro pilis. Taip, antra korta yra 5 pentakliai. Žiūrėkit, 5 monetos tai tam tikri nuostoliai ir praradimai. Tai gali būti tiesiog netikėtų išlaidų, sakyčiau taip, netikėtų išlaidų, tuomet, kai kažkas tai iš jūsų biudžeto pareikalauja išimti sumą, kurios jūs nesitikėjote, nenorėjote, sakykime, taip išleisti, galima taip pasakyti. Tai tuomet, kai pavyzdžiui ten sudužo telefonas, vėlgi ten sugedo kompiuteris, sugedo mašina ir taip, reikia taisyti ir tai kainuoja ten ne 100, ne 200. Tai čia yra 5 pentakliai apie tai, tokie nuostoliai netikėti, išlaidos ir praradimai. Taip, trečia korta yra pentaklių tūzas. Pentaklių tūzas tai yra apie tai, kad kažkokį turėsite šansą. Tai tą šansą reikėtų jo pasinaudoti ir jį neprarasti. Čia yra toksai kaip
tas šansas, kurio jūs ilgai laukėte ir svajojate. Tai vat jeigu vėlgi dabar šiuo metu pas jūs vyksta kažkas tai gyvenime ir jūs laukėte ten kažkokios tai žinutės, pokalbio dėl darbo, atsiradimo kažkokių tai galimybių išpildyti, įvykdyti kažkokį savo tikslą, tai va šitas šansas ir šita galimybė jums turėtų atsirasti birželio mėnesį. Taip, imu antrą kaladę šviesaus pranašo taro. Taip, ir žiūrim toliau. Mano brangus šauliai, birželis, kas laukia birželio mėnesio. Taip, pirma korta yra lazdų karalienė, antra korta yra 6 kardai ir trečia korta yra taurių pažas. Lazdų karalienė tai moteris gali būti liūtas šaulys pagal zodiako ženklą, taip kažką tai praleidau. Avinas, liūtas arba šaulys, tai yra ugnies stichijos atstovė. Tai labai tokia moteris organizuota, labai tokia moteris veikliai, aktyviai, iniciatyviai, tai tokia moterį turėsite šalia savęs, arba čia šitą kortą irgi ir jūs signifikuoja, mano brangus šauliai, nes irgi pakliūnate į tas ugnies stichijos aprašymą. Taip, šalia yra korta 6 kardai. Tai arba jūs su šita moterim, jeigu čia ne jūs signifikuoja, kažkur tai keliausite, nes yra 6 kardai, tai yra kelionės korta. Tai yra kelionės arba persikraustimo korta. Tai kažkam tai prasigros kaip kelionė, nes suprantama, yra birželis, yra atostogų metas, tai žinoma, kažkur tai kažkas ir važiuos į visokiausias ten turistinės ir poilsinės kelionės. Kažkam tai prasigros galbūt 6 kardai kaip persikraustimas, tai tuomet, kai planuose galbūt turite pakeisti gyvenamąją vietą. Galbūt jūs tik vasarai kraustysitės, galbūt jūs norite pagyventi kažkur tai ten sodyboje, sodo namelį ir norite išvažiuoti iš asfalto, taip sakant, iš mūsų asfaltinių džiunglių ir persikelti į gamtą. Galbūt keisite iš tikrųjų gyvenamąjį būstą, gal įsigysite naują, galbūt jeigu nuomojatės vėlgi jau pasibaigs kažkokia tai nuomos sutartis arba kažkas tai netikėto įvyks, kad jums reikės kraustytis iš to vieno nuomojamo būsto į kažkokį kitą. Ir taurių pažas. Taurių pažas tai yra pasiūlymai, visi tokie malonūs pasiūlymai. Tai yra visokios pasimatymai, sakykim taip, malonūs pasiūlymai, tai pakvietė pavakarieniauti, pakvietė nueiti kažkur tai praleisti laiką kartu gamtoje, pasivaikščioti, nueiti į kiną, tokie visokiausi pasiūlymai, tai irgi turėtumėte sulaukti tokio pasiūlymo pirmoje mėnesio dalyje. Taip, ir aš tada imu paskutinę kaladę, tai yra Iliuminatų taro ir čia jau aš turiu tilpti į 10 minučių, pratęsimo nebus antros dalies, taip. Traukiu kortas, šaulys, taip, 6 lazdos ir korta 8 pentakliai. 6 lazdos tai yra pergalė, mano brangieji, tai yra nugalėjimas, tai yra visų tikslų pasiekimas. Tai mėnesio pabaigoje tokia jums ir ateis energija, kad jūs pasiekėte to, ko norėjote. Nežiūrint tai, kad pas jūs kažkas tai bus čia mėnesio pradžioj kažkokių tai galbūt netikėtų išlaidų, galbūt kažko tai, kažkokių kliučių, galbūt tas jūsų persikraustimas, kitą gyvenamąją vietą, tai ir bus jūsų tikslas ir jūs jo pasieksite ir džiaugsitės kaip nugalėtojas. Nes, 6 lazdos tai tuomet, kai žmogus gali pasidžiaugti savo rezultatais, tų savo veiksmų ir pastangų, kurios jis padarė iki šiol. Ir 8 pentakliai, korta darbo, korta pinigų, kuo daugiau dirbate, tuo daugiau ateina pajamų. Čia yra savaime suprantama, bet šita korta jums ir pataria, diegti kažkokias tai galbūt savo naujas paslaugas, naujas, ten kažkokius tai pasiūlyti, papildomas paslaugas. Ir tuomet ir daugiau uždirbsite. Čia yra darboholiko korta, čia yra korta žmogaus, kuris labai gerai atlieka savo funkcijas, savo darbo funkcijas, labai gerai išmano savo darbą, labai kokybiškai ir pedantiškai atlieka ir sulig tuom pas žmogų ateina irgi ir daugėja klientų, daugėja jo paslaugų užsakymų. Tai jums irgi pagrinde mėnesio pabaigoj šita bus galbūt irgi čia kaip tik su tuo nugalėjimu ir susijusi šita darbo sritis, nes
Tikriausiai ir siekis bus toks, uždirbti daugiau, dirbti daugiau, pasiūlyti kažkokių tai daugiau paslaugų, kad jos būtų daugiau paklausos ir jūs tai gausite. Mano brangus šauliai, bus daugiau paklausos, bus daugiau klientų, bus daugiau pinigų. Tuo aš jums ir linkiu nuostabaus jums birželio mėnesio.